džiaugiuosi pergalę, gal net labiau negu pergalę Panevėžy, kadangi rungtynių pradžia nesusiklostė taip lengvai, kaip tikėjomės, kaip norėjom, bet rungtynių jeigu prisitaikėm, pradėjom pataikyti savo metimus, apsigynėm visų pirma, trečiam kelinį ir laimėjom pergalę, džiaugiamės, bet atsipalaiduoti nenorim, nebus lengva, bet bandysim laimėti seriją. Treneriu šiandien Lorenzo Williamsas taip atrodė puikiai vadovavo komandai, kaip pakomentuotumėt jo pasirodymą? Mes žinom, ką jisai gali ir bandėm kažką padaryti su juo ir tai pavyko, tai mes, sakant, mes padedėm savo žaidėjams atskleisti gerąsias savybės, mes netrukdėm jiem gerai žaisti. Varžovų komandai Drew Gordonas, akivaizdžiai susižeidė, žaidė, atrodė, kad bandė kaip tik atakuoti 2-2 papildomai. Na taip, atrodė, kad jis yra iššuoja su kojo, tai skiriam tam dėmesį. Gintaras Leonavičius, nemanot, kad jūs savo stebėtą tritaškį galėtų patentuoti? Na, jisai sezono pradžią nepataikė tų savo metimų, mes jį net pašiepdavom, o dabar jisai pradėjo jos įmesti ir jaučia pasitikėjimą ir labai gerai, kad tai daro. Kokiais jūs žodės tai įkvėpėt savo komandą, nes tikrai kaip penkite pirštai, džiaugiasi, kartu liūdė? Na, yra gera chemija komandai, kai laimita chemija dar pagerėjo, su pirma, manau, kad gerai parinkom žaidimų planą, o ko nedadirba mes treneriai, tą padaro patyrę žaidėjai. Į Vilnių dar teks sugrįžti? Norėčiau, kad netektų, bet sportas to ir įdomus. Ir niekas nenusteptų, jeigu Lietuvos rytas atvažiuotų ir laimėtų Panevėžį.